Kaip jaučiamės prieš protmūšį? Puikiai. Stipriai. Arba tas, arba tas. Puikiai. Mes labai jaudinamės. Mes esam stipriausia komanda, čia mes nugalėsime. LSMU! Gerai. Kaip jaučiamės prieš protmūšį? Baisi. Gerai. Baisu. Kaip jauties? Pasiruošęs. Kaip jaučiamės prieš protmūšį? Mes čia tik dėl vaizdo. Tik dėl vaizdo. Labai keista, kai yra pirmokai, antrokai, trečiokai, ketvirtokai ir mes tik dėl vaizdo. Labai keista, kai gimnazija panašiai į gimnaziją, o ne į baraką. Įdomu. Sveiki. Ar jaudinatės kaip organizatoriai? Taip, kaip vedėjai, ypatingai. Taip. O kaip organizatoriai dar labiau. Baisiai. Na, gal plačiau. Gerai, šiaip džiaugiame, aš bent jau džiaugiuosi, kad renginį susirinko labai daug žmonių, labai smagu matyti visus. Kaip vedėjai, man, nežinau, nejaučiu nervų tikrai, nes jaučiu, kad žmonės visi labai pasiruošę dalyvauti ir tas motyvuoja tiesiog. Ačiū. Kaip sekė žaisti šiandien? Iš pradžių gerai, bet po to. Kokia yra priežastis komandos nugarmėjimo? Kaip ėjos, kolegos? Taip. Kaip ėjos? Liuk. Kaip įvertintumėt klausimus? Nu, tokie... Neblogi. Viskas labai gerai, labai lengvi klausimai, čia neklausykit jų mes... Septyni? Kaip sekėsi jūsų komandai? Bo? Septyni. Kaip kol kas einasi protmūšis? Puikiai. Dalyviai, kai kurie mandagus, kai kurie ne. Yra nemandagių? Taip, yra nemandagių tikrai dalyvių, bet viskas su to mokė, nes žmonės keičiasi ir galbūt jie saugs ir supras, kad ir mandagumas yra svarbu. Taip. O šiaip puikiai tikrai komandos matau, kad labai įsitraukusios, labai smagu ir džiugu matyti, kad taip yra įsitraukusios, nes šiek tiek buvo baisu, kad galbūt jiems nesvarbu bus, nebus įdomu, nebus tenktasi, bet tikrai yra atvirkščiai, negu tikėjomės. Taip, vienu žodžiu, bus progų daug ko išmokti šio protmūšio, ne tik apie klausimus, taip, bet ir apie save, taip, apie kas save, mandagumą. Tikrai, taip, apie save, tikrai. Ačiū. Taigi, sveiki atvykę į metinę Kakavos dieną gimnazijoje. Ir šiandien vat turime labai daug žmonių. Menikai, ar gersi kakavą? Raigardai, ar grietinėlė priklauso į kakavą? Taip. O kiek zefyrų į kakavą turėjai? Bent jau du. Bent jau du, čia labai populiarus atsakymas. Aš pasiskolinsiu. Dabar reikia nepratyti. Jo. Nice. Nebėra kakavos mano, labai skani kakava. Praeitais metais, ar už praeitais metais, nei buvo tokia biški tin, bet šiais metais pasidarbuota gerai. Yra daug kakavos. Eglė, kokia jums? Aukšta. Gerai, kad taip kartu. Kokia čia pūga apstojo jūsų namą? Šiaurės vėjas, kodėl? Nu gerai, pabaigsim. Nu tai va, labai gražu. Tai nėra žiūrėjai tikrai gerai, tai matau, kad tikrai apsiškai yra. Matosi. Man pasirgom. Kokia eglė jums skaniausia? Šokoladinė. Kodėl? Nes valgoma. Katastrofa nutiko. Aš laikiau tai tai. Ponės, kokia čia katastrofa nutiko? Nu čia grūna. Ką manote, kokia bus lingio nuomonė apie šį namelį? Aš manau, kad jis bus šokiruotas. Šauna, kokia jūsų? Aš manau, kad jam labai patiks. Labai. Kodėl? Nes labai spalvoti pavarstas. Tu manai jam spalvoti, mega. Patiks. Kalėdos. Filmuoji? Mes jau gyvi. Ar čia vaikšto žydos?
Kur kojinės? Kur kojinės? Nu, kur žinok, kojinės? Neturiu. Žinok, neturiu. Kaip? Aš labai atsiprašau, aš neturiu. Kalėdų senelis? Ar kalėdų senelis be kojinių? Ne! Kaip, pasiaiškim, pasiaiškim. Aš manęs pavogiau. Kalėdų senelis algos nemoka. Kur kojinės? Va? Kur kojinės? Shit! Oh my god, kur nėra kojinių? Kodėl nėra kojinių? Kodėl kojinių nėra? Kur kojinės? Simona, kojinės. O čia, sniego kojinės. Sniego kojinės, sniegas. Duok penkis. Kristupai! Ką? Kur kojinės? Neturiu. Kodėl? Kaip tik? Neįperko. Ei, pinigų. Rodik. Palauk, vieną vienokią kojinę. O! Kitą kito. O! Let's go! Kojinės, kur kojinės? Kostai, wow! Kaip jauties dėl to, kad pirmokai turi tik vieną pirmokę ralį? Kas dar turi kojinių? Rodi kojinės! O! Let's go, du pirmokai, tu turi kojinės! What the fuck, tu MT esi? Kodėl tu neturi kojinių pompo? Kodėl tu su vasarinėm kojinėm žiemą? Matipas. Į kitą klasę. Baisu. Jūs šiandien matome, kiek mokai yra nusivylimas mums visiems. Kodėl jie neturi kojinių? Jie iš viso, ne tai, kad kalėdinių neturi, jie tiesiog kojinių neturi. O, animuotos kojinės, dar kas turi. Rodi kojinės. Kalėdinis laikotarpis, gimnazijos koridorius atnešė daug džiaugsmo, juoko bei kontrolinių. Niekas negali paneigti, jog gavome džiaugtis angeliukų dovanomis, kalėdinę nuotaiką bei lašeliu sniegu. Taip pat gavome džiaugtis ir gimnazistų, ir ne tik talentais, kurie nebejotinai praskaidrino mūsų dieną kalėdinėje popietėje, kurios pagrindinė užduotis yra pradžiuginti mylimą mokytoją Važinskį. Na, o mes, Kataugie žinių kolektyvas, bandydami sugrįžti į rinką, tikimės ir toliau kepti gimnazistų gyvenimo aktualijas, kad ir kokios skausmingos bei liūdnos jos būtų.